padainuoti. Dabar į sceną kviečiame kolektyvą bene iš toliausiai atvykusi. Tai Širvintų kultūros centro Čiobiškių filialo moterų vokalinis ansamblis Lyra. Jau moteris lipa į sceną, jų vadovė Inga Strakauskienė. Tai aš labai džiaugiuosi, kad atradom galimybę bendrauti, tai visiškai netikėtai. Tai labai mėla jūs matyti ir prašom į sceną. Mikrofoną jūsų. Matai, man būtis parodė, sako, va, šitą raudoną liniją, rūpiliukai čia yra Monika. Pradžiai, kai parepetuot atėjo bilietus, Monikus nusupo, o po to pamiršo, kur nusupo, kokia bando ieškot Monikų, neranda. O po pusurčių, tai sako, va, neranda Monikų. Sako, už tu bandys, nusupo. Thank you.
spėjo vienas, du, ačiū labai. Moteris nepabėgat, nes labai labai žavios esate, o jau dainingos kokios. Ir kokius prasmingus paskutinius žodžius padainavo. Padainuokime žmonės, kad širdis nepavarktų. Nuostabu, kartais galima kalbėti dainų žodžiais ir tu viską pasakai. Ačiū moteriai, jūs labai labai nuostabius. Ačiū už pažintį, kurią dabar turime. Užmesgėm ir tęsime simbolinės dovanėlės. Ir iki susitikimo. Iki Čiobiškį. Į Čiobiškį šilą mus kviečia šitas kolektyvas. Rugpjūčio 27 dieną. Taigi, turėkit omeny, ten bus nuostabaus grožio šventė, taip suprantu. Mes sami irgi ten vyksim. Taip, paplokim. Tokie žavios moterys, žavios dainos, tekstai dainų kokie prasmingi. Jums belieka tik sėdėt, plot, dainuot, eiti šokti. Ką ir darykite? Sekantis neka prastesnis, manau, kolektyvas pasiruošęs įžengti į sceną. Nes, kodėl sakau, neka prastesnis? Nes kolektyve vėlgi vien moteris. Ar jūs matot, ką gali moteris? Jos gali viską. Jos padaro viską namie. Susitvarko už andarokų, už suknelių ir šast į sceną. Taigi, scenoje matote, kokios žavios damos. Varėnos kultūros centro. Aš tik paimsiu, kad nesuklyščiau. Valkininkų kultūros centro, taip? Ne Varėnos kultūros centro, bet jūs priklausot Varėnos kultūros centrui. Folkloro ansamblio Santaka romansų grupė. Vadovė Aldona Japertienė. Taigi pasitikit, plokit, nepagailėkit aplodismentų, kad ėjome šventę švesti. Turi būti linksma jums, kad kolektyvui būtų gera dainuoti. Sėkmės, moteris! Taigi tęsiame tradiciją, dainuokime žmonės. Dainos visos labai žinomos. Dainuojame apie meilę, apie gėlės, apie pavasarį, apie žmonės, apie svajones. Kviečiame visus prisijungti. Yeah, we'll see.
Visiems. Ta daina turi tokią metaforišką reikšmę, tai nėra metų laikai, tai yra žmogaus amžius. Vis nespėjau, mielos moteris, nepabėkit, vadovė. Labai malonu, kad buvote, labai malonu, kad jūs pamalonino žiūrovai savo aplodismentais. Juk čia mūsų kaimynai, Varėnos kraštas. Grybus tai ten renkat? Aišku, renkat. O jūs jau neparodykit gerų vietų, nes labai prastai plojo. Taigi garsiau, smagiau, nes kolektyvam šito tikrai labai reikia, to labai labiau, kad tokios gražios dainos. Ačiū jums labai. Iki kitų renginių ir tiesiog puoselėkim draugystę. O dabar į sceną kviečiu mūsų žavias kaimynėlės, vietinės. Čia pat iš Grendavės. Grendavės moterų vokalinis ansamblis Versmi. Vadovė Joana Gevraitytė. Rezidentų paskirė, geriau negu mindaugų. Labas vakaras, linkėjimai nuo ežero ir labai, labai, labai kviečiame dainuoti kartu, linguoti kartu ir linksmintis kartu. Langoj, drugis, drugelį vejas,
Yeah.
dainą tikrai, tikrai, tikrai žino. Tikrai, tikrai. Dainuokim kartu labai prašau. Ačiū, Ivana. Ir tavo visam kolektyvui. Šaunuolės.